Gerbiamas kolego, jums yra, atrodo, normalu, kada Seimo narys Matulas, kuris čia visiems moralizuoja kaip etikos komisijos narys, per kadenciją įsigyja Samsung Galaxy telefoną, paskui nešiojama kompiuterį Asus M5, Lenovo idėja stacionarų kompiuterį, paskui įsigyja už beveik 2000 MacBook Pro, paskui nusiperka iPhone'ą už 1400 ir 23 metais įsigyja Samsung Galaxy dar vieną už 1500 ir galiausiai savo memoaram, kaip sako rašyti, kompiuterį Acer Nitro už 11 000 eurų. Tai tokie 11 000 eurų kainuojantis kompiuteriai ir dabar Seimo narys beje man su kioja pirštą prie smilkinio, kas tikrai nėra pats gražiausias pavyzdys, tai tokie kompiuteriai yra reikalingi Seimo nario veiklai ir čia viskas tvarkoj su etikos komisijos nariu.